sunkios rungtynės, bet vienas vienas, koks jausmas po rungtynių, gal ir prieš rungtynės, ko tikėjotės ir gavo tai, ko ir tikėjotės? Tai jaučiamės taip pavargę visų pirma, o visų antrą tai noriu padėkoti ir galim, kad tiek daug jūs susirinko, tikrai smagi atmosfera buvo žaisti, tiek Vilniaus buvo, tiek Marijampolės, visada Marijampolės buvo girdėti ir galiai, o rungtynės gal tokios ir kokių ir tikėjomės, turėjom savo progų, taip pat ir jie turėjo savo progų, įmušėm po vieną įvartį ir galę turėjom lygias. Koks nusiteikimas prieš rungtynės buvo vis tiek, na, atvažiuoja lyderis, šešios pergalės iš eilės, mes tai, nu, su visais kovojam, bet tai laimim, tai pralaimim, ėjot plėšt pergalės pasimt ragais, nagais, dantim? Tai tik laimėt, mes į kiekvienos rungtynės einam tik laimėt, šiandien dėja nepavyko, aišku, turėjom ir progų dar įmušt, bet ir tas įvartis toks nelaimė, bet nežinau, tikėjomės pergalės, bet dėja lygiosius. O kas pasijautė po to įvarčio, nes pasikeitė, jau tikrai užlipo varžovai, teko daug kentėti, nežinau, jie kažką pakeitė, ar gal jau jėgų nebeliko, kaip pačiam atrodo? Tai labai susėdom į gynybą ir leidom per daug jiems žaisti su kamuliu, nelipom jau ant jų, o kai duodė Žalgiriui kur, tai gali kažką ir sukurti, tai tiek. Pats žaidi, nežinau, be keitimų, jau ilgai visą sezoną, gal net dabar taip iš karto galvojant, kaip jėgos fiziškai jautiesi pats dar turi, nes dabar vėl po keletų dienų reikia žaisti su Panevėžį. Tai jaunus esu, tai greitai atsistatau, bet aišku, tos jėgos vis tiek ne pačios šviežiausios, bet eini žaidi ir viskas. Nesinai simboliniai rinktiniai kartu su broliu atsidūrėt pirmą kartą, aptarėt kaip jausmas, kaip ten gal kažkas kažką vienas kitam pasakė? Ne, tai tiesiog labai džiaugiamės, šeima irgi džiaugiasi, kada abu broliai papuolė. Nežinau, norim ir antrą kartą papult, viską darysim, kada dažniau papult. Taip, po keletą dienų Panevėžys, nu, tikslai čia kaip jau ne vieną kartą visi sakė, pergalė, kokių rungtynių ten tikėtis? Neįsivaizduoju šiuo metu, bet darysim analizę ir ieškosim jų silpnųjų vietų ir bandysim per tas vietas ieškoti įvarčių.